toks grobuonis. Kiek čia bus? Pamatuojam? Pamatuojam. Sveiki visi, šiandien esam su draugu Žemaitijoje ir bandysim šiandien gaudyti upėtakius ir kiršlius. Tai va, už manęs nuostabaus grožio upė, nieko nelaukiam, varom prie vandens. Šitą geriau skrenda. Sakau, įkalėjau ką nors. Ne, bet čia mačiau bulką, belė kokia buvo. Bet čia labai statu šlaitę, sunku praeiti ir... Šiuo bėgo įkalę kaip 50. Erkiu, tai mačiau ir aš gudė. Aš tai siūlau, ta prasme, taip atsistojam, apmėtom, žinai tokį. Ir po biškį einam, nes jeigu yra maitinasi paima, jeigu nėra arba nesimaitina, tai... Vienas vietas nedroši, ta prasme. Sunku, jo, aš tai siūlau, ta prasme, aišku, kaip pats noriu, bet nesinori, man irgi labai jau nušoliuoti toli nuo tavęs, jeigu pagausim kažką, tai... Bet čia mačiau bulką gerą buvo. Pirma šiame. Ir tikrai ne kažką, ne dar kažką. Kur matėjai? Po tais medžiais čia? Palygiai va tenais mačiau, bet aš iš ten mačiau, pro čia praėjau. Po medžiais, ne? Jo, ir nu matai, nėra čia kaip užmesi, dar už šakos ten užsikabino, kabliukas nulūžo vieną. Atsikabinau, bet nulūžo mane. Aš... Siūlau praeiti, žinok, va tenais, labai gražios vietos bus, posūkiai tokie, nes čia matai, gilio nėra, žuvis sėdėjo, matai, va tokių va, visokių yra, tai už jų paplink juos būna, bet čia matai, nėra kaip prieiti, o jeigu prieisi arti, tai nubaidysi greičiausiai, neaišku, ar aš jau ir nenubaidžiau, nes kur čia praėjau, tai... Nu, davai, aš pabandysiu, porą metimų ir tada atein pas tai ten toliau. Atrodo upė tekiautojo darbo diena. Upė tekiautojo smeš. Kalpinys. Eini praunės. Bliaba, buvo. Buvo.
Aha, išėjo ir kirto. Va čia. Tokio mėpsa. Mėpsaglį ant tą numerį. Davai. Kiršliuką. Reikia rankas pasišlapinti. Neblogas. Čia yra pala, jo? Mhm. Yra palinis voblės. Kiek jis kokie čia? 3-4, 3,5. 4 centimetrai, nereikia 1,2 metro. Gers. Nu ką, pirma žuvis, sveikim. Dėkui. Man vienas nuvėjo, tau dar ten keli patampimai. Jo, berods vadinasi Countdown šitas modelis. Buvo kibimas. Man to tokia va buvo. Tai 8 ar 6 pasidariu prieš sezoną, nes bijojau, kad, nu, nutrauksiu dar. Dar vien sėti. Koksai grožis. Žemaitiškas upėtakis. Gal kas nori pabandyti pasikarstyti čia. Žiūrėk, kas darosi. Mamma mia, buongiorno. Alpinistas. Kur toliau? O toliau į viršų. Gražu. Visokie augaliukai. Va čia. Šitam kampelį. Va čia Gabrielis pabandys pamėsti.
lengvai šitą kušį, nesusmėgsi kaip kiaušų. Nepasiemi britkelių, vat kas būna vaikai. Tas būna, kad po to, ui, kaip smagu būna. Lema, ne kiek tas šaltis, bet kiek tie akmenys. Sušikti. Ir viskas. Ten dabė? Tenai dabė yra, net mačiau. Ir čia toks smėliukas yra, matau tuos smėliukų, žiūriu ir nesuprantu, ar ten žuvis. Dydžio buvo, tai žinok, va, nu, va toks, va, iki čia, va, toksai visas tik tais. Prisivijo mano mepsą, buvo užsidėjęs, dabar pakeičiau voblerį. Prisivijo mepsą, pažiūrėjo ir nusisuko. Nuplaukė atgal, buvo, vėlia koks buvo, dydžio, geras vietas lyvės. Ja. Kai duodas, kai vienas. Vėtelis. O koks. Nu, panašus kaip mano, gal netgi šiek tiek didesnis. Geras, iš va to kelmino. Atrodo. Jo, geras kiršlys. Pirmas gyvenime kiršlys. Žiūrėk, koks. Niuk, niuk, niuk. Niuk, niuk. Kiek čia bus? Kokie 3-2. 33. 3-3. Nu, 3-3. Gers. Mips Aglius. Antro numerio. Ruda plumsna. Trim trys. Kiršlys. Lietus lyja, antrą dieną, drožiam upę. Turi. Rimtai? Aš irgi vieną turiu.
Blėmė. Gerai. Gerai, šitą mažiuką paleidžiam, sakė 40 turim. Bėgu pas draugą. Blėmė. Reiktų, matė. Pastojo, taip. Per krūmus. Su lengvas pinigėlė. Tas šūtas. Toks grobuonis. Kiek čia bus? Pamatojam? Pamatojam. Vai. Remi, remi, remi. Kai žuvuks. O, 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 žiūrėkite. Yra 40, 38. 38, Lapė viskas šiandien. Net nemalonu liestis. Ką tik dar vienas atsipurtė nuo šitoje vietoje. Akmenį pangau. Malonu. Nu, pasirodo liekumo. Bebras privarė šį visokių šakų. Draugas valpinizmų užsiminė. Sakiau, nenoriu ant to skardžio. O, kiršlis buvo, ne? Bet gražus buvo. Jo. Toks apie 30, sakyčiau. Gers. Nes jau biškelį ir patempė iš rytės. Gers, gers. Kiršliokas buvo. A? Kiršliokas. Kiršlis buvo? Aha. Panašu. Gers. Dar vienas? Lema, negazim. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.